Она вода в романе. Остеет. Бим-бим-бим-бам. Наедаешь свои бразильки. Выгам, не выгам. Čia yra baltorna. Šiaip iš latinų kalbos išvertus, tai būtų miško ragas. Jisai, kai dar mes nebuvom gimę, ir aš nebuvau gimęs, ir jūs, jisai buvo vartojamas medžiokliai. Medžiotai jodavo ir jis tokiom miško ragais trimintuodavo. Visiems tai buvo kaip telefonai dabar šiais laikais. Nu, dabar jau patobulino tą instrumentą, pridėjo klapanus, anksčiau klapanų nebūdavo iš vis, tik tai spūdavo tokius signalus. Su klapanais pagrosiu, kaip yra. Thank you.